Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 183. Dėkojame visiems už bendradarbiavimą, už draugavimą, už žiūrėjimą, už pasidalinimą, už paramą finansinę tiek Patreon sistemoje, kur mes dedame dar ir cenzūruojamą, slepiamą informaciją nuo žmonių, tiek pervedant vienkartinės paramas į komiko teatrą, visiems didžiausias ir nuoširdžiausias ačiū. Ypatingai, aišku, finansiniam remėjom. Be jūsų mes praktiškai kaip be rankų, tai būtų galima pasakyti. Gal taip truputėlį artistiškai skamba, bet tiesa yra tokia. Pradedame tradiciškai nuo gerų žinių ir šį kartą geros žinios kaimininiai Lenkijai. Lenkai pradėjo daryti dviračių takelius šviečiančius naktį. Tokia atspindinti yra spalva, kuri švyti naktį ir netgi vėlai vakare grįžtant namo su dviratuku, tu gali matyti, kur yra tavo dviračių takas. Nu, mes žinom, kaip reiškia linksmina mūsų, pavyzdžiui, Šimašius, savo vilniečius, kaip linksmina kitų miestų merai, tai mums iki Lenkijos panašu dar tolokai. Bet geriai pavyzdžiai užkrečia ir reikėtų imti iš Lenkų pavyzdį. Antra žinia jau netokia gera. Mes jau kalbėjom apie tai, kad Lietuva labiausiai nykstanti valstybė Europoje. Gimstamumas rekordinis minus. Rekordinis neigiamas rekordas per paskutinius 60 metų. O šita valdančiųjų gaujelė, šita šaika, šita valstybės griovėjų kompanija, jau mes visi supratom iš jų veiksmų, kad jie tokie. Ir dar vienas įrodymas štai dabar. Jie panaikino, sumažino, sugriovė, naikina realiai motinystės išmokas mamom auginančiom vaikus. Štai kokios išmokėlės greitai principe bus patvirtintos tyliai Seime. Iš tikrųjų apgailėtina, čia labai menkas žodis, bet tiem jau atvirai reikėtų duoti į snukį. Ir iniciatorė viso šito yra Seimo narė, konservatorė, šita puikioji Monika Navickienė, socialinių reikalų ir darbo ministrė, socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Čia jinai socialiai apsaugos mamas. Nuo rugpjūčio pirmos, jeigu jie patvirtins įstatymą, bus štai tokie išmokėjimai mamom. Jei nuspręsite vaikelį auginti namie iki 18 mėnesių, jums bus mokama 60% algos dydžio išmoka. Jei 24 mėnesius, pirmus metus 45%, antrus 25%. Lietuva naikinama ir nėra jokių argumentų tai paneigiančių. Mamos tegul eina dirbti, o kas augins vaikus? Sakysit visoje Europoje taip. Bet visa Europa taip nemažėja kaip mes. Ir visa Europa turi kūdikiams pritaikytus vaikų darželius, kitą infrastruktūrą ir panašiai. Kol visi užsiėmė partnerių teisėmis ir laisvėmis, politika prieš šeimą įgauna patirtį. Artėja vaikų gynimo diena, birželio pirmoji, ir jinai jau čia pat. O štai tokios liūdnos žinios mūsų valstybei. Ir jeigu dabar atsiras žmogus, kuris sakys, kad va šita šaika, va šita ministrė ne greuna šeimą, ne greuna motinystę, tai jam drąsiai galite spjauti į veidą. Ir jeigu atsiras dar nors vienas žmogus, kuris pasakys, kad šita šaika su Šimonytė prieš akį apskritai negreuna šitą valstybę. Tai galima ne tai, kad spjaut. Galima visiems chorų susirinkus tokį lengvą spjuvenuką. Chorinį mest ir jie visi ten tam reikale paskest, o mes galim sakyti, kad tai yra gaivinamasis skystis jūsų šauniems veideliams. Iš tikrųjų, valstybės griovimas vyksta tokiais tempais, kad tiesiog net nesuvokia, kur jie visi skuba, kur jie skuba. Jie net nesuvokia, kad jie patys save žudo. Taip kaip amaras ėdantis lapą, ėda, lapas baigėsi. Ha, ha, ha. Ir tada
ir pats žūsta, ieško kito lapo, bet aplinkui kitų lietuvų tai nėra. Jie kito lapo negaus, juos pačius išmes į šiukšlyną. Antra žinia tokia, kaip sakyt, truputėlį liūdna, bet mes vis tiek laidoj dar šiandien pasilinksminsim. Važiuojame toliau. Gabrieliaus Landsbergio pavaldinys užsienio reikalų ministerijos darbuotojas sumušė, suspardė savo motiną. 38 metų vyras įkalęs, privožęs, buitinio konflikto metu sumušė ir išvarė savo motiną į reiškia, laiptinę, iš namų išvijo. Komentaro, kaip matome, iš Gabrieliuko Landsbergiuko jokio nėra. Nu, suprantate, čia toks reikalas, kad čia kaip ir ne mūsų reikalas. Jo pavaldinys smurta artimoj aplinkoj demonstruoja pilną jėgą. Kad negalvotumėt, kad čia aš ištraukiu kažkokį kontekstą iš straipsnio, tiesiog pasižiūrėkime video, ką komentuoja policija. Atvykus pareigūnams paaiškėjo, kad prieš mamą ranką kelia ne šiaip koks eilinis chuliganas ar asocialus asmuo. Tai valdininkas, dirbantis štai čia, užsienio reikalų ministerijoje. Jisai smurtavo, todėl buvo pristatytas į areštinę. Pirminiais duomenimis motina teigė, kad kilo kivirčas, jie sukonfliktavo ir sekė smurto veiksmai. Ar prireikė medikų pagalbos? Ne, medikai į vietą, kiek žinau, nebuvo iškviesti. Valdininkas į alkotesterį nepūtė, nenorėjo, bet policininkų sutiko atitinkamos būsenos. Asmuo akivaizdžiai šio veiksmų, iš gestikuliavimo, iš bendravimo kalbos matėsi, jog yra neblaivus. Čia komentuoti daugiau kaip ir nėra ką. Aš priminsiu, kad ne pirmą kartą užsienio reikalų ministerijoje mes pranešame apie betvarkėlę, bardakėlį. Tai jos susirašinėjo darbuotojas domėdamosis tarnybiniu paštu, kur pasilakuoti nagučius geriau, kur geresnį pedikiūrą, kur masažą geresnį, kur šampano geresnio gauti. Tai dar kažkokie draugeliai susirašinėjo, kur geriau pasiimti mašiną, kur išsinomuoti, kur pirkti, kokią mašiną reikėtų. Vyksta diskusijos darbe niekaip nesusijusios su darbu, o po darbo dar pasirodo laisvalaikio. Po darbo, priminsiu, grįžo po darbo bičas į kalės. Va čia klausimas, kuris darbo metu prisismaguriavo. Ir Gabrieliukas sako, neturiu ką komentuot, bo, aš esu Gabrieliukas ir dėjau ant jūsų visų ir va tokia tvarka genialiojo Gabrieliaus Landsbergaičio ministerijoje. Vat, faina ir gražu. Važiuojame toliau, kitos vėlgi jau fainos irgi elegantiškus žinukės. Dvi gražolės, Šimonytė ir Čmil, Šimon ir Čmil, abi dvi, niekas nežino kokios tautybės, daug sunku iš pavardžių nuspėti, kokia ta tautybė įtarimų yra, kyla, bet, kaip sakyti, oficialiai jos tą neigia, tai jos nutarė atsisakyti apsaugos. Priminsiu visiems jums gerbėmėjai vieną paprastą dalyką. Lietuvos Respublika yra vienintelė Europos Sąjungos valstybė, kurioje dėl karo Ukrainoje yra paskelbta nepaprastoji padėtis, yra baisus pavojus, čia visur aplinkui slėpė pavojai, mes visi esam nepaprastosios padėties sąlygomis, o dvi vištelės sako, žinokit, hebra, jokio pavojaus nėra, nu mums laisvalaikio blemba, reikia laisvės į parduotuvę nuėti su draugiam pabazarinti, dar šūrai mūrai, mumsgi žmonės laukia šitas matyt visko dėžutė, jau tonom nori padot, o šita apsauga aplinkui vaikšto, nervoja ir neleidžia. Nu, kas čia daros? Tai yra ta pavojinga situacija, kad reikia skalbti nepaprastąją padėtį. Ar jos nėra? Pavojus baisus, karas, o dvi vištelės sako, nu, anksčiau tai mums kaip ir reikėjo tos apsaugos, kai nebuvo nepaprastosios padėtis. O dabar, kai nepaprastoji padėtis ir baisus pavojus, tada jau apsaugos nereikia. O dar priminsiu, kad kai išėjo diskusija apie dviejų iš trijų aukščiausių pareigūnų apsaugą, gi yra pas mus dar vienas dzebukas, dėdulis, seneliaukas,
kuriam apsauga jau skiriama ir skiriama ir skiriama. Ir nėra įstatymo, kodėl ta apsauga Vytautui Landsbergiui skiriama. Ir nėra nieko nustatyta, kokia tvarka buvusiam aukščiausios tarybos prezidimo pirmininkui, o dabar niekam. Jis neužima jokių pareigų. Jam skiriama valstybės apsauga, transportas. Anksčiau dar litais ta apsauga per metus kainuodavo 1 000 000 litų. Visa svita, aptarnavimai ir panašiai. Jisai naudojasi prezidentiniam privilegijom niekada. Nerinktas prezidentų niekada. Niekada net į antrą turą net nepateko. Į antrą finalinį turą prezidento rinkimuose net nepateko. Jisai dabar norima pripažinti į valstybės valdovų, kaip sakė Gentvilas, nu, kad galbūt pateisinti tas visas išlaidas, kad šitiek metų jam buvo skirta apsauga, nu, nematai, kaip prezidentui. Va taip bandoma dabar išburti, nors amžininkai vienareikšmiškai sako, kad ten tos apsaugos ir neturėtų būti. Kad nesakytumėt, kad aš čia kažką meluoju, nors aš tuo laiku irgi žinau, kad jis nebuvo prezidentu, buvo aukščiausios tarybos prezidiumas. Aš puikiai atsimenu, visi to meto Seimo nariai irgi tą atsimena ir buvęs daugkartinis Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkas Česlovas Juršėnas irgi komentuoja lygiai taip pat, kaip ir visi proto nepraradę žmonės. Paklausykime. Jums reikėtų šiandien balsuoti Seime dėl pripažinimo Vytautui Landsbergiui valstybės vadovo statuso. Kaip jūs balsuotumėte? Susilaikyčiau. Kodėl? Todėl, kad jis nebuvo pilnagrūdis vadovas. Kaip sakiau, vadovo funkcijos buvo išdalintos į 3 dalis. Ir labai reiškėsi aukščiausiai taryba, labai reiškėsi prezidiumas, reiškėsi ir Landsbergis. Bet, norint pripažinti jį valstybės vadovu, jūsų vertinimu, pakanka teisinių argumentų ar ne? Pagal mane nepakanka, čia yra visa esmė. Štai vietoj čia komentuot kaip ir jau nėra ką ir taip viskas aišku, bet vėlgi kuriozų šalis, dviejopi standartai, seneliukui, kuriam nepriklauso apsauga skirta ir mes visi iš savo mokesčių mokam ir niekas nežino, kokį įstatymų remiantis ta apsauga skirta, bet visi sako, Landsbergis, tai jam reikia. O kitos dvi vištelės sako, hebra, mums jokios apsaugos nereikia, nors karas ir pavojus tėviniai labai grasia, o tom dviem gražuoliam pasirodo pavojaus jokio negrasia. O čia jau yra cirkas be pinigų ir tik dar kartą parodo, kad tos dvi moteriškas absoliučiai turi trūkumą galvoj, absoliutų trūkumą galvoj, nėra nei atsakomybės, nei apskritai supratimo, kur jos yra, ką jos dirba ir kokios pasiekmės gali būti, sakykime, kokio nors nelaimingo, net nelaimingo elementaraus atsitikimo atveju valstybėje. Linksma ir smagu, kai tokioj kvailių šaly gyvenam, valdomui kvailių, laikinai tiesa, laikinai kvailių valdomui šaly gyvenam. Dar viena nesąmonė, krizė, infliacija Lietuvoje jau viršijo 18%, kainų šuolis mes pirmaujame Europoje. Krizė vienareikšmiškai ir yra kūro krizė, energetinių išteklių krizė, energetinė krizė, ne tik ekonominė krizė. Ir krizės metu finansų ministrė, pažeisdama visus ekonomikos dėsnius, siūlo apmokestinti visą žmonių nekilnojamą turtą. Siūlo didinti mokesčius žmonėms. Priminsiu makroekonomikos dėsnį. Krizės metu mokesčiai mažinami ir didinamos vyriausybės išlaidos. Esant gerbuviui, geroviai, tai yra ne krizei, o pakilimui, mokesčiai didinami ir mažinamos vyriausybės išlaidos. Mes turim krizę, infliacija didžiausia, o konservatoriai beje kaip ir Kubiliaus valdymo metu absoliučiai daro priešingai ekonomikos dėsnių. Priminsiu, kad ir tada valstybės, kurios darė remiantis ekonomikos dėsniai visus savo veiksmus, Lenkija, Latvija, Estija, patyrė mažiausius nuostolius, ženkliai mažesnius negu Lietuva,
nuostolius tos vadinamos krizės metu. Mūsų Šimonytė buvo finansų ministrė ir Kubilius vadovavo, patyrė didžiausius nuostolius šitam regione iš visų valstybių. Ir pasekmes rebėm dar dabar. Finansų ministrė Gintarė Skaistė, beje, ir girta pagauta už vairo, susikompromitavus vyrį, ir jos vyras, reiškia, grobstė valstybinę žemę. Va tokia Chebrytė, reiškia, siūlo didinti mokesčius ir dar nori pagilinti krizę. Gražu net mėlyna. Va tokioj, iš tikrųjų, kaušų valstybei valdomai jau akivaizdžiai mes gyvenam. Jeigu kas nori, dar kartą pakartosiu pasakyti, kad jie tikrai negriauna valstybės, tam galite drąsiai, reiškia, panaudoti savo vidinį, kaip sakyti, seilėtiokio turinį ir sudrėkinti jam maloniai plačiu spjaudaliku veidą. Judame toliau. Borisas Džonsonas Zelenskijui siūlo kurti alternatyvą Europos Sąjungoje. Siūlo įtraukti ir Lietuvą, Latviją, Estiją ir Lenkiją. Toks naujas pasiūlymas, keistas, šiaip tai atvirai, akivaizdžiai, vienareikšmiškai siūlantis sugriauti Europos Sąjungą. Jau pats Anglijos pasitraukimas iš Europos Sąjungos buvo toks žingsnis, kurį kai kurie politologai vertino rimti, ne mūsų durneliai, bet rimti politologai vertino kaip pradžią Europos Sąjungos griuvimo. Dabar tas pats Džonsonas, pabėgęs iš Europos Sąjungos, su visa Anglija sako, hebra, dabar reikėtų dar suskaldyti, pasinaudojus karu, Ukrainą, Lenkiją išplėšti iš tos hebrytės, dar gal ir Lietuvą pridėti, Latviją, Estiją, padarysim va tokią sąjungą, spjausim į veidą vokiečiam, prancūzam, italam ir visa Europa bus pam, pam, pam. O šitoj naujoj va sąjungoj atspėkite, kas pirmų smuikų gros. Be abejo, anglai, o mes jiems, kaip sakyt, uoliai laižysime žemesnę nugaros dalį ir būsime pašluostukais. Bet naują tokį projektėlį sugalvojo anglo saksai. Su kuo visus ir sveikinam, ir čia žinokite, vienybė Europos Sąjungoje nuo tokių pasiūlymų tik didėja. Tik didėja ir mes judame vienybės link, anglo sakso vedini, sparčiai, sparčiai, sparčiai. Kita žinutė. Seimo nariai konservatorė Sejoninė pastatė automobilį prie viskupų, tenais netoli tos pastatų, kažkur nuėjo, grįžo ir nerado automobilį. Kai paaiškėjo, Seimo nariai nusispjovė į kelių eismo taisyklės, pastatė automobilį neįgaliojo vietoje ir automobilis buvo nuvilktas. Antra vertus, kaip sakyt, kontrolieriai nesuprato, kad iš tikrųjų neįgali. Pastatė vietą, jinai tiesa neturėjo specialaus ženklo, bet jeigu jie matytų, kas išlipo iš automobilio, suprastų, kad ten jos ir vieta. Kodėl sakau, kad Sejoniniai lengvai neįgali su galva? Čia ne aš vienas, čia jau visa Lietuva tą pripažino, bet dar galėčiau patvirtinti. Iš tikrųjų, jos bausti gal ir nereikėtų, antra vertus, jinai pažymėjimo neturi, kad nuplaukus. Tai tas nubaudimas kaip ir teisingas, bet kad visi jos veiksmai yra neadekvatus, kad jinai iš tikrųjų susipykus su galva, kad ne, iš tikrųjų nemoka nei skaičiuot realiai, tai jinai patvirtino Seime ir tą matome iš jos genialios kalbos Seime. Ginant, pristatant, kaip faina, nepaprastai ir džiaugsminga šitą civilinės sąjungos įstatymą, kuris pažeidžia ir Seimo nario priesaiką, ir konstituciją. Paklausykime Sejoninis. Tai aš pasikartosiu, aš manau, kad tų Lietuvos žmonių, kuriems nereikalingas toks teisinis reguliavimas, šitas įstatymas niekaip ir nepalies. Dabar dėl to, kad na, tikrai nėra didžioji matyti Lietuvos dalis žmonių, kuriems reikalingas toks teisinis reguliavimas, aš sutinku. Bet kaip ir minėjau, nesusituokusių žmonių, jaunų žmonių Lietuvoje yra daugiau kaip 500 000. Kiek yra homoseksualių žmonių, patikslinti negaliu, bet na, spėju, kad skaičius galėtų artėti prie 1 000 000. Na, tai ne dauguma, bet tikrai reikšmingas skaičius. 1 000 000 homoseksualių žmonių Lietuvai, pasak Seimo narės. Kas gali pasakyti, kad jinai turi kažką tai galvoj? Iš tikrųjų, faktas, kad jau
tokie patys iš Rokiškio psichiatrinės ligoninės. Ir tai jie su abejos jos blaivių protų. Aš manau, kad jie sakys, chabra, tokios mums ir mums durninė čia nereikia. Jinai jau viršyje visas ir durnumui leistinas normas. Pagal Seimo narę, Lietuvoje beveik 50% gyventojų yra homoseksualus. Tai mes esam labai pakanti jiems valstybė, mes esam lyderiai pasaulyje. O tai kur čia ta diskriminacija? Jie visą laiką verčia mus jaustis kaltais, ne va tai mes juos diskriminuojam. Ne va tai jiems čia baisu. Tai kas juos diskriminuoja, jeigu čia vien gėjai aplinkui, vien lesbijetis? Jie čia patys save diskriminuoja, o tos likusius bando apkaltinti, kad mes čia juos diskriminuojam. Čia praktiškai jie visi tarp mūsiškių. Jeigu atmesti kūdikius ir atmesti tos neįgalius senukus, kurie jau nesuvokia senelio namuose ar ten guli visai lovose, kaip sakyti, jau komos būsenoj, tai praktiškai daugiau kaip 50% yra homoseksualių. Ir čia sako Seimo narė. Gydytoja, nu kažką ten, kaip sakyt, pasivadinus gydytoja, realiai ten su medicina pas jai irgi ne viskas gerai. Kas jai pardavė diplomą, kokioj požeminiai perėjo jinai įsigijo, kiek jai kainavo, kas ten uždėjo antspaudą, iš tikrųjų reikėtų pasidomėti visiems. Bet tokias nesąmonės kalbėti iš Seimo tribūnos, faktas tas, kad šitie automobilių parkavimo aikštelių kontrolieriai per anksti nuvilko jos mašiną, nes neįgaliųjų vietoj pastatydama automobilį, jinai buvo absoliučiai teisi. Jinai tiesiog pademonstravo, kad jinai yra realiai neįgali. Štai tokios žavios žinios šiandien, tiek šiandien laidoje iš kiemo pusės, tai buvo 183 laidelė. Dėkojame visiems už paspaudimą patiktukų, dėkojame už tai, kad prenumeruojate kanalą, kad pakomentuojate, dėkojame ir už tai, kad atsiunčiate įvairiausią medžiagėlę mums, nuotraukas, fotografijas, kai kurios susirašinėjimus, dokumentus įvairiausius. Dėkojame visiems už paramą, už pagalbą, už finansinę pagarbą, tiek Patreon paramą, tiek Patreon sistemoje, tiek siunčiant vienkartinę paramėlę ir į komiko teatrą. Visiems didžiausias ir nuoširdžiausias ačiū už bendradarbiavimą, už buvimą kartu. Šiandien tiek. Ate.